ir Eurobuso tikslas? Eurobuso tikslas yra skleisti informaciją apie euro įvedimą visoje Lietuvoje, ypač mažesniuose miesteliuose, kur žmonės mažiau gauna tos informacijos, kai tiesiog atvažiuojam ir pasakojam gyvai, žmonės gali paklausti, kas jiems aktualu, galbūt ko per televiziją nepasako bendroje informacijoje. Kiek miestų jo aplankėte? Iš viso važiuojam per visą 60 Lietuvos apskričių, miestelių turi jau sumeluoti, kad iš tikrųjų 9 savaitės keliaujam, kiekvienam rajone po 3 miestelius aplankėm. Praktiškai visą vietą. Ir kada planuojamas baigimas? Dabar liko paskutinę savaitę, kitą savaitę važiuojam į Kauno apskritį, tai šeštadienį ateinas į Kauno mieste bus paskutinis autobusas sustojimas, visą Lietuvą aplankėm.